Pacai – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas, užtikrintas nekilnojamojų turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teliaplay – kokybiško turinio platforma. Sveiki, tai laida Krepšinio karštis su pasaulio čempionato prizininkais Linu Kleiza ir Martynu Gecevičium. Džiūgaujame dėl Lietuvos rinktinės istorinės pergalės prieš amerikiečius. 110-104, ką tik jie nugalėjo turnyro favoritus. Žnipkite mane, dar iki šiol sunku patikėti tai, ką mačiau šį vakarą. Fantastinio grožio rungtynės, fantastinio polimo rungtynės. Ir Lietuva keliauja iš pirmos vietos grupėje į ketvirtfinalį. Ten jau aišku, kad žaisime su serbais. Laukia nirtinga kova, aišku, aptarsime serbus vėliau, bet dabar pirmiausia, kokios emocijos apskritai apėmė po tokių kosminių rungtynių, Linai? Ne, tai pergalė, ypatingai prieš amerikonus, manau, visada yra svarbi. Nesėdėsiu čia, nesakysiu, sakiau, kad laimės. Pažiūrėjau, matėsi abi, kaip komanda žaidžia, sakiau, kad amerikonai tikrai nėra įtikinama komanda. Visų pirma, aišku, šitas pralaimėjimas jiem esmė, kad gali duoti tos biški motivacijos atsibūsti, pradėti žaisti kitaip. Lietuviai viską labai gerai išnaudojo, aišku, žinai, kalbėjom apie sunkumus skautinti lietuvius, nes amerikonai pavardžių nežino. Tai, žinai, esmė, kad, nu, kosminis kelinys, kai visada lietuviai laikosi ant pataikytų tritaškių, prieš visą čempionatą išvažiavimą ir buvo klausimas, ar lietuviai mes tritaškius, kaip mes, kaip pataikys. Tai čia tas didelis buvo, matom, visi apskritai pataiko, visi. Negali pasakyti, kad nei vienas žaidėjas nepataiko. Ir aišku, ta visa antri taškai atkovoti kamuliai polime. Žinai, kas turbūt yra gerai apie Lietuvą. Yra labai, labai sudėtinga ruoštis prieš juos žaisti realiai dabar, nes tu nežinai, jie neturi lyderio. Ar Vaidas Kariniauskas gerai sužais, ar Eimantas Bendžius, ar Tomas Dimšai mes limtėjome? Tai labai paprasta, 7 žaidėjai įmetė virš 10 taškų ir 2 įmetė po 9, tai ką tu čia gali skautinti? Ne, tai Austin Reevesas atrodė kaip NKL žaidėjas, realiai jis buvo, čia negaliu pavadinti negražau žodžio eteryje, išprevartautas Kariniausko prie visų žmonių akivaizdoje, realiai, turbūt negražau žodis, ne, čia, taip. Taip, iš tikrųjų, tai galime... Taip nesisako, bet aš, sakiau, kad Austin Reevesas negali būti amerikiečių lyderis ir jie tikėtis kažką laimėti. Bet apie ką kalba buvo? Lietuviai viską gerai darė, aišku, jie padarė savo ranus, visą matėm antrą pusę, amerikonai pakeitė savo žaidimą, jie pradėjo daug ką switch all daryti ir tada lietuviai susidūrė su tom problemom, bet amerikonai tas baudas išėjo, vėl prisirinko tų nereikalingų baudų, puikus tie antri taškai, ten Kūzė vėl prihaliavino tų savo nerealias varžybas turėjo. Tai pas mus kol kas sėkmė tikrai yra mūsų visi mūsų pusėje ir sakau, kiekvienas žaidžia, kas man patinka, kad nieks nebijo realiai. Visi meta, visi veržiasi, visi daro, visi ginasi, nėra jokios baimės ir numatėm šiandien Kariniauskas užaidė fantastinės varžybas, tai po kol kas rinktinė tikrai puikiai atrodo, bet prasideda viskas iš naujo. Ketvirtfinaliai, žinai, viskas dabar atsistoja ant tų vienų varžybų ir svarbiausia, kad išliktų ta sėkmė mūsų pusėj, ta motivacija, tas visas noras, manau, ir išliks. Tai svarbiausia, kad tas visas testus ir lietuviai žaistų lygiai tą patį žaidimą. Visą, kurį dabar žaidžia, daug judėjimo be kamulio, pats kamulys gerai vaikšto, randa tą laisvą žmogų, visi meta ir lipa ant lentos. Tie antri taškai, antri šansai, kur gauni polime atsikovojus kamulį ir kai tave bando atgal gražinta 17 taškų pranašumą ar kur iki 6-4 gražina ir atsikovoji kamulį, dar gintis įmeta taškus, tai yra dvigubi žudikai, nei tau paprasčiausiai taip ateito atako įmestų. Tai pakolkas Lietuva viskas labai gerai.
ir smagu matyti, ir visada norisi nugalėti ją, bet girdi, šitą pergalę nieko nereikš. Absoliučiai šitą pergalę nieko nereikš, tu nelaimėsi ketvirfinalio, nelaimėsi pusfinalio. Ir žinai, mes jau kalbam, kad lietuviai gali laimėti čempionatą, realiai. Ne tokio dalyko negalėjai įsivaizduoti, bet su tokiu žaidimu, ką jie demonstruoja, tai jau jie tampa vienais iš favoritų laimėti auksą. Trūksta 6-7 žaidėjų neatvykusių į čempionatą, mes apie tai kalbėjome apie sudėtingą pasirengimo procesą, kontrolinių rungtynių buvo labai banguotų. Kas Martynai tau dabar šauna labiausiai galvą žiūrint į šitą fantastinę statistiką? Tai Linas visą gerai pasakė apie šiandien, man tai šauna į galvą, kad Kazio frazė, Maksvyčio frazė prieš rungtynės, kad rotuos daug, kad duos visiems pažaisti ir man buvo įdomu, ką jis turėjo tą galvoj ir dabar labai paprastai atrodo, kai daugiausiai žaidėjas yra Sedekerskas, žaidė 22 minutės ir 44 sekundės ir matosi, kad 7 žaidėjai meta po 10 ir daugiau taškų, 2 meta 9 po 9, tai sunku, ką nors blogo ir pasakyti apie rinktinę, matosi, kad žaidžia užtikrintai, žaidžia atsipalaidavę, įmeta 110 Amerikai, pradeda rungtynės su 9 tritaškais iš eilės, tai nežinau, ar yra kad nors dar buvo, tokių dalykų čia turbūt jau užtruks. Kaip ta pradžia įvyko, perbėkime dar šitas nuostabius rungtynės? Man tai matėsi visiškai atsipalaidavimas, pasitikėjimas, ne tai gal atsipalaidavimas, toksai pasitikėjimas savimi, matosi, kad visi yra, kaip sako Amerikoje, on the same page, tam pačiam puslapį ir visiškai pelnytai turbūt eina į kalną, dar geresnės rungtynės sužaidė ir aišku, kai tai pataikyti paprasčiau, lengviau yra ir žais, bet pataikyti reikia ir laisvam ir nelaisvam, o dabar matom su tokiu pasitikėjimu, tai sukrenta visi tie metimai ir Kuzminskas tas tritaškis, kur ten į tą pusę įkrito, Dimšus buvo tritaškis, tas pats Motiejūnas neprameta visą čempionatą, jau trečią tritaškį įmeta iš trijų, tai tie visi dalykai susideda ir man patinka ta atmosfera, ta, kaip viskas atrodo iš šono, tas atsipalaidavimas ir užtikrintumas jaučiasi, bet sutinku, kad ketvirtfinalis yra visai kitas dalykas, bet turbūt, kai taip žaidžia, kad labai bijoto ketvirtfinalį irgi nereikėtų. Taip ir lietuviam tai buvo trečia pergalė istorijoje prieš amerikiečius, buvo 98-ais prieš komandą, kuri nebuvo sudaryti iš NBA žaidėjų, po to 2004-aisiais metais Šaro 28 taškai padėjo jau nukalti pergalę su tais tikrom NBA žvaigždėm ir turbūt ši pergalį irgi ilgam įsimins, nes net nebijoju, kad dauguma ir šių NBA talentų, jų dauguma jau ir dabar yra žvaigždės ir ko gero dar auganti komanda, kurios krepšininkai ir vėliau dar daug kartų pateks į NBA All-Starus. O šį kartą, kaip svajonių komanda atrodė Lietuva ir kaip paaiškinkit, kaip galima atkovoti kamuolių 43 prieš 27 amerikiečių, kur atrodo jie šoklesni, jie greitesni, vikresni ir taip mes dominuojam po lentą. Jo, jie gal greitesni, šoklesni, kai kuriuose pozicijose, tai tikrai, bet lietuviai žaidžia fiziškai, lietuviai visų pirma, tu, kas tą kamuolį, tu turi atsitverti žmogų. Tai antroji pusė, daug kas Vučiolo gynyba eina iš karto mismečiai ir daug kas eina ant pagalbų, tu turi dideliem padėti. Tai lietuviai puikiai lipa ant tos lentos ir lietuviai daug tritiškai dar išmeta, daug pataikė, aišku, bet nu, tas kamuolys yra, iš kur jį pasiimti irgi. Tai esmė, kad jie pataikė virš 50%, o kitus turbūt susirinko vos ne polime tos kamulis. Tai, bet žinai, matėm, pavyzdžiui, nu, gerai, kad pradėjo varžybas jų geriausias gynėjas, vis tiek yra iš didelių, tai Jacksonas, čia net nėra kalbos. Kessleris atrodė kaip, nu, Jono Valančiūno sūnus, realiai aikšteliai, kaip Jonas ten jį mosikavo ir darė numeris vienas pikas bankero, irgi nieko apskritai negalėjo tai padaryti. Bet aš iškart sakiau, kad mane šita komanda neįtikina. Neįtikina, nes viskas yra ant to, amerikonai žaidžia paprasčiausią krepšinį, kurį gali. Jie žaidžia viską individualiai, viens prieš vieną, nėra daug pasirinkimų. Pirmas ten pasas, gal daugiausiai antras ten nueina ir viskas. Tai kai tu turi tokius žaidėjus, kaip Kevinas Durantas ir dar kažkas tai traukia, gerai dabar Edwardsas ten traukia, bet jie, nu, žinai, iš kitos pusės istorinis kėlinys, ar toks daugiau Lietuvai bus kėlinys, kurie sužaidė pirmą tą kėlinį.
ir po to vis tiek amerikonai gavo tą knockdowną ir vos iš jo ten neišlipo, ten irgi buvo tų, bet sakau, jie paprasčiausiai, nu nėra pas jas tiek to talento, nes kalba ir buvo, sakiau, kas bus, kai jie užstriks visi. Kai nu, tu esi minus 10, minus 12, minus 13, tu turi prisimti tos metimus, tu turi skubėt su tais metimais, yra žymiai sunkiau ir žinai, kad vis tiek jie spręs viską viens prieš vieną žaisdami tą gynybą, jau, jie daug laiko rankom, daug ten bauduoja, kai visada susikeitimai, lietuviam labai padėjo, kad anksti iš karto į bonusą įvarė Ameriką. Tai jo, mes vis tiek, mes lietuvių, nu, tų talentų net nepalyginsi, ne, nu, kai mūsų prieš Austin Reevesą žvaigždė girdė iš M-Basket žaidėjas, nusivalo kojas. Praėjusį sezoną Rumunijoje žaidė Vaidas Kariniauskas. Rumunijoje žaidęs Vaidas Kariniauskas atrodė kaip Hakimas Olajuvonas ar Šakas ten sugrūdęs į tą postą, jis atrodo, kad net neturėtų būti to aikšteliai. Tuo metu žaidžiant, kiek dabar Lietuva gerai atrodo, čia negalima kalbėti apie reguliarų sezoną ir komandas ir ten kokias rolės turi NBA žaidėjai, tai aišku, ten yra visi geri žaidėjai, bet kai tu juos suvedi visus į tą pačią rolę, realiai, ir jie neturi, vis tiek jie neturi talentų tie, kuris yra Kobis, kuris yra Lebronas, kuris nei vieno nėra, kas dar gali tai pasuotą kamulį, tai nu, o čia yra, čia va, ir yra skirtumas, ir jie labai nugalima komanda. Taip yra, kuris epizodas jums labiausiai patiko? Mes matėme daug, aišku, nuostabių atakų ir Igno Brazdeikio dėjimas per Banchero ir taip pat ir Vaido Kariniausko liežuvis apžaidų sostinį. Ir Ignas Brazdeikis turėtų eiti tritaškių konkursą. O prieš čempionatą jis sakė, kad nieko jis nepataiko ir nepataikys. Ir ta. Bet čempionatai ir yra, tas yra banga. Tu pataikai geros bangos, Lietuvai yra labai geros bangos. Tik reikia nepamiršti, kad ta banga kaip užėjo greitai, gali baigtis labai labai greitai. Šį vakar visų siūlo į grožio konkursą siūsti ten laimėtų Lietuvoje be vargo. Bet iš tikrųjų Lietuva pirmavo ir kitų rungtynių visų 32 komandų pagal tritaškių taiklumą buvo 44%. Dabar 46,4 jau. Taip, nes šiandien pataikyta 14 iš 25. Martynai, tu žinai irgi, kaip įmesti tritaškį. Kas tau atrodo, kad Lietuvos rinktiniai padeda sukurti tos progas metimam ir kaip jie jaučiasi tai pasitikėdami savim, nes na, kas bemestų? Progas metimam tai parodo, kad perdimų žaltų skaičius yra irgi aukštas, yra 22,2 ir kitaip be nepataikint, aišku, tų asistų nebūtų tiek ir yra atvirkščiai, bet dabar jau matosi, kad pasitikėjimas yra visiškai, negu kai buvo, sakykime, per draugiškas rungtynės, bet man apskritai tas žaidimas yra visiškai kitoks, negu žaidėm per draugiškas, net nearti, bet net keista, kad taip žiūrint tą krepšinį, atrodo, kad visai kita komanda žaidžia, tas pats kaip ir Latvijos matėm paskutinės rungtynės ir kaip Latvijos dabar žaidžia, tai atrodo, kad visiškai skirtingos komandos, bet turbūt, kad gal toks planas ir buvo, kad įsivažiuoti čempionato metu ir tas planas puikiai dabar puikiai vyksta, tie metimai sukurta. Aš garantuoju, tokio plano nebuvo. Aišku, nieks nesitikėjo, bet taip dabar atrodo, žinai, dabar gali sakyti, tas gerai, kai, bet čia mes spėliojom ir prieš čempionatą, kad bus taip ar taip ar taip, bet aš manau, kad nieks negalvojo, kad bus taip gerai ir kad taip žaisime, kad Amerikai mesim 110 ir laimėsim, nu, turbūt nedaug kas būtų prieš čempionatą sakęs, netgi čempionatą, kai pradėjom čempionatą, gerai, nieks turbūt nebūtų taip sakęs, bet... Kas nieks? Nu, tai, kad 110 mesim, sakai, kad laimėsim, kad turės problemą, bet kad 110, tai pažiūrėsim, ką pasakys, kaip prieš serbų žais. Ne, aš serbus dar nieko nesakysiu, nemačiau serbų žaidžiančių, realiai. Linas baisus žmogus, jisai atspėjo faktiškai beveik kiekvieną rezultatą kol kas ir... Ne kiekvieną tikrai, bet... Kas liečia lietuvius bent jau, bet dar sugrįžkime prie šitų skaičių, kuriuos galima būtų žiūrėti ir žiūrėti. Taip, Vaidas Kariniauskas, 15 taškų rezultatyviausias mačas. Jam tarp lietuvių Kuzminskas, 14 taškų per 14 minučių. Tadas Sedekerskis, 11 taškų ir 11 atkovotų net kamuolių. Ignas Brazdeikis vėl, 11 taškų. Eimantas Bendžius, kada reikia, vėl iššauna 10 taškų. Jonas Valančiūnas, aišku, uždavęs gerą toną rungtinių pradžių 12 taškų ir 7 atkovoti kamuoliai, mes galim vardinti ir vardinti, nes ir Tomas Dimša irgi 11 taškų pataikęs lemtingus tritaškius. Prisiminkite dar, kas buvo, kai amerikiečiai buvo beveik jau pavyja lietuvis, buvo likę 4 taškai trečiajame kelinėje ir kas padėjo mūsiškiam parodyti charakterį ir vėl atsitiesti ir vėl atsiplėšti nuo jų.
Halava. Halava, Kuzės halava. Ne, sako, antri taškai, man atrodo, atkovoto ir net Kuzės užbaigtas, tas trečio gale, man atrodo, buvo atkovotas. Taip, bet jis lipo lentos šiandien. Ne, nu, tai sakau, čia tas yra gerai. Tai 18 komlė, 18 prieš Ameriką polimėt kod kovalių, tai čia kosmis skaičiai. Iš kitos pusės, aš visada sakiau tą, kai tau duoda žymiai daugiau pasitikėjimo, kai tu žinai, kai atsikovosi dar tą kamulį polime. Dėl to visi metą, visi nebijo mest, ten ne, ar tai būtų Dimša, Bendžas. Girdėjai, tau Kariniauskas vos neįstegirių išeina ir lėja tritiškis prieš Ameriką. Tai gerai, kosminė diena Lietuvai, smagu. Bet žinai, dabar ar ant to statyti visą čempionatą ir kiekvieną dieną, aišku, mes pasirinkimo neturim, bet kaip vis tiek, bus sunkesnės varžybos. O čia tave sustabdysiu, nes tarsi jau lietuviai žinojo rezultatus ir tarsi teoriškai galėjo rinktis varžovai ir mes žinome, kad italai buvo, ko gero būtų mūsų varžovais, jeigu būtume nusileidę amerikiečiams, ar ne, ir italai tikrai atrodo, šiame čempionate prašiau negu serbai, nors jie ir įveikė serbus, bet tai turbūt, kad buvo labiau šimtis negu iš taisyklės. Ir kaip manote, kodėl vat, lietuviai, už ką jos galima gerbti šitam čempionate, nutarė nežaisti jokių skaičiavimų, aiškiai eiti su mintim nugalėti amerikiečius nieko neskaičiuodami? Bet kai taip žaidi, turbūt nežinau, ar kaip gali skaičiuoti, kai taip pradedi rungtynės ir panašiai, ir tokį žaidimą demonstruoja čempionato metu, tai nežinau, ar tas skaičiavimas čia labai žinai, kaip būna, kai skaičiuot pradedi. Dažniausiai tave nubaudžia, ar taip, tai nežinau, dabar atrodo, kai favoritus nugali, įmeti favoritam 110 ir esi ant tokios bangos, tokioj formui ir dabar rinktis tą varžovą, tai ir nesolidu atrodo ir kažkaip pavojinga. Ten taip, kažkoks gal minimalus skirtumas yra tarp tų komandų, bet žinai, kitas ketvirtfinalis vienas rungtynės, tai čia gali būti, gali ir tiem patiem italam būti gera diena ir gali būti tiem patiem serbam būti bloga diena ir panašiai, bet su tokiu lietuvių žaidimu dabar sakyt, kad kažkas čia be reikalo laimėjo, žinai, prieš Ameriką, čia gausim kažkokį tai žymiai stipresnį važovą, tai nemanau, kad būtų labai čia logiška ir teisinga. Ką jūs rinktumėt geriausią lietuvių žaidėją? Sunku, atrodo, visi sužaidė puikias rungtynės, visi pelnė taškų, išskyrus Gabrielių Maldūną, kuris negavo šansų pasireikšti. Gabikas Viešbutį gerai pasireiškė. Šia Gabikas ir medalė, to aš sikabins. Ne, aš tai neišskirčiau nieko per daug. Sakau, šitos rinktinės stiprybė yra, kad yra daug žaidėjų, kurie smogia, dėl to yra prieš ją sunku žaisti. Ir tas antras penketas pakolkas labai pakelia žaidimo kokybę Lietuvos rinktiniai, įneša to dar greitesnio žaidimo ir fiziškesnio, tai Nežinau, kam įskir, ką ten atėmus, matai, vienas žaidėjas iššauna ten, vienas varžybas daugiau, bet daug maž kiekvienas žaidėjas daro tą savo darbą ir tą rolę atlieka pakol kas idealiai. Tai, žinai, gražu žiūrėti, tikrai gražu žiūrėti, kaip Lietuvos rinktinė žaidžia su tokia vienybė ir ta, jinai taip sakau, jinai taip greit atsirado. Ir noras, kad būtų, kad išlaikytų, aš manau, rinktinę tikrai, tu parodai dar stiprumą, kad tu nesirinki jokio varžovo, tau nesvarbu, su kuo tu žaisi. Ir pagal žaidimą Lietuvai tikrai turėtų būti nesvarbu, su kuo jinai žais, tik jai reikia išlaikyti tą lygiai tokį patį žaidimą, kurį iki dabar žaidė. Jei prasidės kažkokį tokį pagalvojimas, suabejojimas biškį prie to tritaškio, ar kažkas, tada gali tas pataikymas stipriai atsisukti kitą pusę. O tada būtų sukeltų, manau, Lietuvai didesnių problemų. Taip, reikia dar pridurti, kur neminėjom, kad yra Rokas Jokubaitis vėl solidžios pakankamai rungtynės, 9.6 rezultatyvus perdavimai daugiausiai. Ir Donatas Motiejūnas irgi surinko 9 taškus. Kaip manote, New York Knicks jau dabar atkreips dėmesį, prisimins vėl Roką Jokubaitį. Girdė, aš manau, kad New York Knicks jau Kariniauską ruošia išpirką. Bet pamatė Sidekerską, girdė irgi, suntas, tai duomenis, tai... Šiaip matys amerikonai, aš ten žiūrėjau tas varžybas dar pas draugus ir, nu, tas... Pirma pusė tu negali, aš nežinau kokia, aišku, dabar ir mum ateina parankis servisai su Milutinovu, ką jie žais turbūt fletą. O Lietuva prieš fletą žaidžia idealiai.
prieš visą gauna viską, ką nori. Ar tu išeina Brazdeikis žaisti, Jakubaitis puikiai išnaudoja, kiekvienas tas pick and rollas, kur mes įsivežėm ir susikūrėm galimybę ar įeiti baudos aikštelę, ar nu mes didelį, mes turim didelį pranašumą. Tas, aišku, bet Amerika tik antroji pusėj pakeitė tą visą svaičiolą, išmušė ten biškį ir, aišku, mum ten irgi va, pasisekė su visais vakūzės, su patirtim, su visko, susirinko tuos ir taškus. Dar jei dabar to tritaškio nebūtų pataikęs kosminio, irgi dar čia nežinai, kaip su tuo galu būtų, sakykime. Tai, bet va, tas ir yra, ir serbai, ką turi tos centrus, jei žais Lietuvoje, negali irgi stepauto daryti, tai Lietuva yra tas paranku. O mum, su tuo, ką mes turim realiai, tai yra, sugalvoju, kad Sedekersis gali tos gynėjus uždengti, bet realiai jis gali penktus numerius uždengti. Tai, žinai, bus toks parankesnis mum ketvirtas numeris, ar kažką tu gali Joną ten stumti ir nežaistų visų. Tai čia, nu, pažiūrėsim tą taktiką, kokią paruoš Kazys, bet Kazys atrodo, kaip girdi profesorius, taip, prieš Steve'ą, be Steph Curry. Taip yra, reikia turbūt priminti, kas sudaro mūsų rinktinės trenerių štabą. Ir Giedrius Žibėnas, ir Benas Matkevičius, ir Evaldas Beržininkaitis. Ir net nebijoju, kad fizinio rengimo trenerių irgi padarytas darbas prisidėjo prie to, kaip atrodo Lietuvos rinktinė šiuo metu čempionate, kai labiausiai reikia. Nuostabios sportinės formos. Prieš turnyrą aš atsimenu, kad mes vengiam tų kalbų palyginimų su 20 metų rinktinė, kurioje jūs žaidėt ir iškovojot bronzą, nes tai atrodė, kad pasirengimo metu, kad jie nebus tokie greiti, galbūt ir nebus tai taip gerai pataikanti komanda. Dabar jau vedasi tos paralelės, jau kartais žiūrint į tą vaizdą, kokį krepšinį žaidžia Lietuvos rinktinė. Ne, žaidžia kardinaliai kitaip, nei žaidė pasiruošimo metu. Ar kažką tas krepšinis, sakau, ta banga atėjo. Ir nu, daug stovint visų tritiškai pataikytų, kaip galvojom, kad ten kažko žaidimas bandys eiti per Valančiūną ar kažką, jie nežaidžia per Valančiūną. Realiai. Džonės gauna tų pasireikšti, centruoti ar kažką, bet nu, čia dar irgi gal yra kažkoks rinktinės rezervas, bet turbūt jis tai gali būti pasimatyti ar kažką, kai jai bus labai sunku ir tau reikės laužti ir tas, bet dabar žaidimas, nu, aš jau net neprisimenu, kaip mes žaisdavom 20-ais, bet esmė, kad jis dabar dar yra labai daug tų žaidėjų, kas sakau, visi žaidžia, net nežinai, ką ten dengt, visi panašus, realiai visi dauguma vienodi ir visi meta. Lietuvos rinktinė yra visi, nu, visi, kurie aikšteliai, beveik ir meta. Ir tas pats Valančiūnas, ne, Motiejūnas pataiko ir tritiškus metą. Ne, Kūzė metą, Dimša metą, Margeris metą, Jokubaitis metą. Bendžius metą. Tai, nu, žiauri pavojinga rinktinė, sakau, viskas stovi, bet, žinai, visada sakydavom, tritiškais negali laimėti, bet tritiškais gali laimėti. Tiksla. Jeigu pataikai, bent NBA sezoną gali laimėti, tai o vienose varžybose visko gali būti. Nu, amerikiečiai, truputėlį apie juos, visi, nu, daugumą juos laikė turnyro favoritais, ar jie dar atrodo kaip turnyro favoritai vis dėlto, nu, jie neiškrito iš kovos, jie tęs tas klausimas, varžybas. Kaip sureaguos, žinai, šitą pralaimėjimą, taip, tai turi išreikti. Gal pradės treniruotis, bet jie buvo lyg ir atšaukę savo pratybas ir šeštadienį. Ne, pradės ten treniruotis, kam jiems ten treniruotis, tai nežinau, tai tas Edvardsas nu šiandien parodė klasę, ėmėsi ant savęs, įmėtė 35 taškus, bet daugiau niekas labai nepasijungė, tai tie tos priekinius centrus Jonas išjungė iš karto su išprovokuotam pražangom ir jiem aišku buvo sunkiau žais, bet klausimas, kiek jie gali greitai, žinai, per dvi dienas čia iki to ketvirtfinalio ar ten iki pusfinalio pagerinti savo žaidimą. Aš manau, kad su italais jie turėtų susitvarkyti. Nemanau, kad italai bus labai kažkai didelė bėda, bet, žinai, italai tai irgi nenuspėjami, tų emocijų kartais pagauna, bet manau, kad iki pusfinalio ispanai nuės, o paskui, ispanai, sakau, Amerika nuės, o paskui
aš kažkaip vis tiek galvoju, kad jie atsigaus kažkiek. Nežais taip, neprasileis 110 kitų komandų ir panašiai, tiesiog lietuvis uždėkos mės rungtynės ir kažkam kitam pakartota būtų jau kažkaip, man atrodo, sudėtingiau. Nesakau, kad čia visiškai jie favoritai tikrai laimės, kad ir pralašė šiandien, bet pažeidžiamumą parodė tikrai, bet aš manau, kad jie sureaguos kažkiek į šitą pralaimėjimą. Taip yra labai daug įdomių rezultatų ir rungtynių ir daugiau vyksta, netrukus apie tai pakalbėsim, dabar siūlau mažą pauzę, tiksliau nusikelkime į Filipinus, ten pasižiūrėkime reportažą mūsų 15 min žurnalistų dirbančių šį kartą, Mindaugo Kuzminsko brolis Saulius Kuzminskas jūsų dėmesiu. Sveiki, 15 minučių sveikinas iš lietingosios Manilos, kaip matote, truputį išskalbė mane lietus taip pat. Šiandien krepšinio karščio laidoje aš, Marius Milašius ir Saulius Kuzminskas, buvęs krepšininkas, vieno iš Lietuvos rinktinės lyderių, Mindaugo Kuzminsko brolis, atvykęs palaikyti Lietuvos rinktinės ir savo artimojo į Manilą, į Filipinus. Tai pirmiausia, Sauliau, kaip nusprendė apskritai vykti į Filipinus ir palaikyti Lietuvos rinktinę? Na, tai vyko visiškai ekspromtu paskutinę minutę, aš dar labai dvejojau, ar vykti ar ne, bet tiesiog brolio skatinamas ir savo žmonos paskatintas, nes sakau, nu gal tau, žinai, bus čia sunku vis tiek čia rugsėjo, toj pirmoje artėje, žinai, sako, viskas ok, susitvarkysiu, sako, tu tik skrisk, tai va, tai tada su to tokie dvigubų impulsų išskridau ir tikrai nesigaliu ir žiauriai džiaugiuosi, matydamas tokį gerą lietuvių pasirodymą. Kelintas tau turnyras čia? Galėčiau sakyti, kad toks pilnas tai pirmas, bet teko būti finale Lilyje ir teko būti pradės metais Berlyne. Tai va. Kokia apskritai įspūdį palieka Filipinai, Manila, be tos krepšinio pusės? Tokį dvipusišką daug yra gerų dalykų, bet nemažai ir to skurdo, bet suprantu, kad čia yra tiesiog kitoks jų gyvenimas ir tikrai smagu, kad čia atvykau ir pamačiau, kaip žmonės gyvena ir dabar supratau, kad mes turim labai vertinti tai, ką turime ir kaip mes gerai gyvenam Lietuvoje. Rungtynės vyksta kas antrą dieną, ką pavyksta nuveikti per tas laisvas gal dienas, ar tik krepšinį žiūri, ar dar kažką, ar pamatai iš toj šaly? Teko aplankyti nemažai tų tokių turistinių vietų, taipogi teko porą dienų nuskristi į kitą salą Boholį, kur jinai visiškai skiriasi nuo Manilos ir oru, ir paplūdimiais, ir viskom, ir žmonėmis, tai tikrai pamačiau nemažai ir dauguma lietuvių, kurių čia yra atvykę labai daug, irgi per tas dvi laisvas dienas buvo išvykę ir mes jau sutikom toj saloj, tai va, tai leidžiam laiką tikrai turiningai, o kaip sakoma, būna vyšnė ant torto vakarais Lietuvos rungtynės. Matom, kaip puikiai atrodo Lietuvos rinktinė, o ar ketini likti iki čempionato pabaigos, ar kažkaip keičia tavo planus tai, kad Lietuvos rinktinė jau ketvirtfinalyje? Wow, čia geras klausimas. Realiai aš turiu išskristi tą dieną, kai bus ketvirtfinalis, bet priklauso kada žais tas rungtynės, tai tikrai norėčiau jas pamatyti. Aišku, labai norėčiau pasilikti ir stebėti Lietuvos rinktinės pasirodymą iki galo. Ir tikrai namiškiai ten palaiko ir nori, kad čia kaip likčiau, bet sakau, tokios irgi vėl dviejonės dviprasmiškos, kaip reikia į namo. Tai va, tai nežinau, kaip čia bus, bet norėčiau šiaip pasilikti. Tai va. Kokia apskritai įspūdį palieka Lietuvos rinktinė? 4 pergalės, visose virš 90 taškų, visos virš 20 taškų pergalės. Daug kas lygina, galbūt net su 20 metų rinktinė. Kokį tavo įspūdį palieka šitą komandą? Kaip ir visiems, manau labai gera, nes tikrai nutildė kai kuriuos skeptikus, kurie labai, taip žiūrėjo mūsiškius, labai jau skeptiškai ir negaliu sakyti, kad nuvertino, bet pagal gal surenktą sudėtį ir taip toliau, bet kuom gal, sakau, nuskambės jau banaliai, bet šita rinktinė tikrai išsiskiria tuo tokiu laisvų žaidimų, tokios komandos taura tokia labai gera atrodo, tas brandolys, ta fizika labai gera ir dėl to aš labai džiaugiuosi ir tikrai kiek tenka pakalbėti ir su krepšinio ekspertais ir su tais pačiais fanais, tai visi mato, ant kokios bangos Lietuvos rinktinė. Sakyčiau, plaukia, tai va, ir tikėkimės, kad ta banga nemažės ir nuplausim sekantis mūsų varžovus.
Vienas iš tos bangos priežasčių komponentų yra brolis Mindaugas Kuzminskas. Jis prieš porą metų jau buvo, galima sakyti, iškritęs net iš rotacijos Dariaus Maskoliūno rinktinėje, o dabar jau antri metai iš eilės, kai jis vienas naudingiausių, vienas rezultatyviausių. Kaip pats paaiškintum tą tokį, galima sakyti, renesansą, nežinau, ar Mindaugo tokį antrą jaunystę, ar kaip čia pavadinti, nežinau. Na, žinot, kiekvienas treneris savaip mato ir savaip įsivaizduoja tos komandos kaip braižą, žaidimą, tai žinot, čia normalu, čia gyvenimiška, vienam treneriui vienas žaidėjas patinka, kitam kitas, ne tai, kad patinka, bet jisai jį mato toj rotacijai, tai čia yra normalu. O dėl paties brolio dabartinio žaidimo, tai manau su metais ateina ta branda, o pas jį ta branda truputėlį, kaip matom, atėjo vėliau, tai tikiuosi dar nebus čia paskutinė vasara, žinot, tai va, tai realiai aš dėl to irgi atvykau, kad čia įsivaizdavau, kad viena iš paskutinių jo vasarų žaidžiant už rinktinę, tai va, tai dėl to sakau labai smagu už jį, už tą brandą, bet aš nenorėčiau vien įskirti brolio ar dar kažkurio žaidėjo, tiesiog kaip matome paskutinėse visose varžybose, kaip kamuolys juda, kaip jie vienas kitą palaiko, nu tiesiog džiaugiasi širdis manos ir galiu ir visos Lietuvos. Lietuva ketvirtfinaliai, o jau galima sakyti toks pagrindinis pirmas tikslas įgyvendintas, o ko dar galima tikėtis šitos rinktinės, kokie tavo yra lūkesčiai? Aš nebuvau skeptikas, bet aš labai atsargiai žiūrėjau. Aš tikrai tikėjausi, kad mes galime patekti į ketvirtfinalį, bet aš pats irgi truputėlį, na visą laiką būna viduje tas toks jau duliukas, kaip čia bus, ar neperdegs ir taip toliau, bet dabar aš matau, kad jie tikrai labai eina teisinga linkme ir reikia, aišku, net nežiūrėti, kokie varžovai bus ketvirtfinalį, reikia tiesiog žaisti savo žaidimą ir manau, mes tikrai esam pajėgus būti ne tik tarp 8, bet ir tarp 4 stipriausių pasaulio komandų. Dar pakalbėkim kažkiek apie tai, kas vyksta šalia aikštelės, tai pats sėdi tribūnose iš gerų vietų stebi rungtynės, kaip tas palaikymas Filipinuose, kaip ta visa krepšinio kultūra, apie kurią tiek daug kalbame iš toj šaliai? Na, palaikymas yra, jisai toksai, gal sakyčiau, daugiau amerikoniško stiliaus, nes vis tiek jie naudoja labai daug, perėmė daug visko, tos kultūros iš Amerikos ir taip toliau, tai dominuoja toksai truputėlį kitoks palaikymas, vis tiek mūsų sirgaliai tikrai, man asmeniškai, geriausi pasaulyje ir kiek tenka matyti patys vietiniai, jie filmuoja mūsų skanduotės, mūsų tokį karštą palaikymą ir net kartu skanduoja su lietuviais, tai čia nu, visiškai skirtinga kultūra, skirtingas palaikymas, tai va, bet mes lietuviai esam lietuviai ir mums prie širdies yra mūsų fanai. Kalbant apie tas skanduotės, girdėjau, kad viena iš tų skanduočių buvo ir Saulius Kuzminskas, Saulius Kuzė. Ar čia pirmas kartas, kai girdėjai fanus skanduojančius tavo vardą, pavardę? Čia buvo kosmosas realiai, nes ir taip ir pamalonio širdį, ir truputėlį kažkaip taip pasikuklinau, taip kaip ir nejaukiai jaučiausi, bet buvo kažkas iš kosmoso zonas, ta prasme, buvo labai nerealu, tai va, tai, bet sakau, jie tikrai nerealūs ir man labai smagu būti kartu su jais, skanduoti, palaikyti ir džiaugtis kartu su visa Lietuva ir su visa mūsų komanda. O kiek dėmesio sulauki iš vietinių sirgalių, nes jau ir mes atrodo ne patys aukščiausi vyrai, bet šviesi plaukiai sulaukiam nemažai dėmesio prekybos centruose, dar jeigu akreditaciją pamato, tai prašom nusipauti ir panašiai, o čia turim aukštą virš 2 metrų 10 blondiną su dar Lietuvos maike, tai kiek jau selfie pateko pasidaryti, kiek dėmesio sulauki iš vietinių? Manau, jau atsakiai paklausdamas, žinai, tai labai daug, ant kiekvieno kampo, kur eini, visi klausia to ūgio, visi nori, ne visi, bet nemažai žmonių nori nusifotografuoti, tai aš jau sakau, man reikia tokios lentelės, nes ir kad būtų parašytos pėdomis mano ūgis, tai aš visiems sakau 6-10, 6-11, tai va, žinai, reikia lentelės ir dar, žinai, sakau, čia daug yra tokių, kur ar paprašo pinigų, tai sakau, gal ir matą reikėtų, žinai, naują biznio planą, čia aš kai jokauju, bet tai jo, labai daug kas prašo, labai daug kas, bet pasakyčiau, jie neįkyriai tą daro, tai yra visiškai priešingybė ten kai kurioms mums žinomams šalims, kur žmonės būna labai, kur mes keliaujam atostogaut, labai būna įkyrus, o jie nėra įkyrus ir tikrai man visiškai malonu jiems pasakyti, koks mano ūgis ar nusifotografuoti, tai aš dėl to bėdų nematau.
Šiaip kiek teko matyti, turbūt esi vienintelis toks buvęs krepšininkas lietuvis, turiu omeny tribūnose aplink rinktinę. Kiek teko galbūt matyti kitų šalių buvusių krepšininkų, gal kažką sutikai iš kitų šalių? Žinokit, kad nelabai. Kol kas ne. Aš manau, gal dabar į ketvirtfinalio rungtynės, gal kai suvažiuos vat, kitos komandos, gal daugiau bus tų krepšininkų. Aš skaičiau, kad yra, bet gyvai man neteko matyti. Tai vat, tiesiog mačiau ten pas Stapo tenai atstovų ten ar pas Graikus, ten koks Zizis, ta prasme, bet čia nesiskaito. Bet taip tas tarps ir galiu, tai tikrai nemačiau. Mačiau aukštų, bet nežinau, kas jie tokie, tai va, tai neteko matyti. Ok, tai ačiū Sauliau, sėkmės rinktiniai, čia buvo Saulius Kuzminskas, Marius Milašius, laida Krepšinio karštis, iki kitų susitikimų. Na, mes grįžtame toliau kalbėti apie čempionato aktualiausius įvykius ir perbėgsime per kitas rungtynės, kurių buvo šiandien irgi vėl žaidžiamos 8. Jot grupėje, mūsų grupėje, Jot Kalnyje įveikė Graikiją 4 taškais, čia tik tai paaiškėjo tai, kad juodkalniečiai finišuoja 3, graikai 4 ir jie keliauja namo. K grupėje Australija įveikė Sakartvelą 16 taškų skirtumų. Čempionatas baigėsi ir Australijai, nepaisant to, kad tai buvo vieni iš turnyro favoritų. Ir ankstesni pralaimėjimai vokiečiam ir slovėnam užtvėrė australam kelius. Ir dėl pirmos vietos susikovė K grupėje Vokietija ir Slovenija. Labai permainingas mačas, iš pradžių tarsi Slovėnoje atitrūko su Luka Dončičium prieš akį, tada vokiečiai apsižodžiavo tarpusavį, Denisas Šrioderis apsipyko iš pradžių su Danieliu Taisu per minutės per traukėlę, tada buvo trenerio Gordono Herberto pasodintas ant suolo ir aprektas, tačiau netrukus Šrioderis sugrįžo ir kartu su tuo pačiu Taisu užkūrė tokią pirtį Slovėnam, kad Vokietija laimėjo ne 29 taškais, 171. Ką iš tų rungtynių įsiminėt labiausiai? Turbūt, kad bent jau Martynas mačiau, kad užmitinėjo akį. Tas taimautas tai įstrigo, jo, kai susipyko Taisas su Šrioderiu ir paskui su treneriu, bet po to atrodo, kad išėjo į naudą. Tai vokiečiam ir visiškai uždominavo antroje pusė 62-37, tai slovėnai turbūt buvo, savo pasidarė darbą, išėjo kitai ketvirtfinalį ir atrodė, kad vokiečiai turi per daug tų sakykim, žaidėjų ir per didesnę rotaciją ir to visiškai pasinaudojo. Tai vokiečiai atrodo, ką ir kalbėjom kelis kartus jau, kad atrodo tikrai vieni iš favoritų ir po šiandien, kai lietuviai vykė Ameriką, tai jokavom, kad čia dabar geriausiai atrodo vokiečiai, latviai ir lietuviai, tai pažiūrėsim, kad kuo čia viskas baigsis. Pagal statistiką tik tai lietuviai ir vokiečiai yra laimėję visas rungtynės visam čempionate. Linai, kokie tau įspūdį palieka Vokietijos žaidimas ir dabar jau ir juos, aišku, galima priskirti prie tvirtų favoritų. Nu šiaip, aš vokiečius prieš čempionatą buvau pastatęs į finalą su prancūzais, bet vokiečiai labai gerą įspūdį palieka tam savo žaidimą ir viską, tik sakau, čempionatai ir toks ir atsistoja, žygioja, atrodo nieko nepralaimėjęs ir viskas atsistoja ant tų vienų varžybų. Tai jei ispanai dabar sugebėtų nugalėti Kanadą, tai ką mes turim? Slovėnus, vokiečius, lietuvius, latvius, ką dar iš Europos. Ispanus, jeigu iš tikrųjų nugalės dabar. Kai ir italus, ir serbus. Nu, tai realiai 7 komandos pasaulio čempionato ketvirtfinalyje ir Amerika. Tai nu, tada vis tiek, ant kiek Europos čempionatas yra stiprus ir ant kiek sudėtingas, tai parodo tą Europos krepšinio stiprumą. Realiai sakau, tas komandas su tokiu stilium, kur žaidžia ir Kanada, ir Amerika, yra ganėtinai sunku nulipdyti iš karto ir neturėt geriausių tų savo žaidėjų ir žvaigždžių ir laimėt kažką. Į grupę Italiją sudaroja Puerto Riko 73-57. Čia žiūrėjau įdėmiai tas rungtynės, vis dėlto atrodė, kad gal ir lietuviam tiek žaisti su italais ir italai irgi laimėjo kovą dėl kamuolių. 48-29 ir sulaikė Puerto Riko komandą, kuri 80-80. Taip, Linas dar seka rungtynę su Kanada į Ispaniją, iš tikrųjų dramatena didelė. Sako, pažiūrėt, man tas varžybas.
Serbija į grupėje įveikė Dominikos Respubliką, tiesiog sutriuškino 112-79, ten ir Bogdanas Bogdanovičius vėl atsigavo ir pelnė 20 taškų, pataikęs visus 7 metimus ir prisidėjo ir Vanja Marinkovičius ir Nikola Milutinovas. Ir mes galėtume gal daugiau šiek tiek pakalbėti apie serbus, su kuriais lietuviai susitiks ketvirtfinalį. Žinome, kad tai yra komanda, kuri praėjusiame Europos šiame čempionate suklupo 8-finalį, nuo to pačių italų jie tada gavo. Ir šiais metais atrodė, kad tai čempionatą pasaulio važiuoja ne pati stipriausia rinktinė. Trūksta ir Nikolos Jokičiaus, ir Vasilija Micičiaus, ir Vladimira Lučičiaus, ir Kaliničiaus, ir Bobano Marjanovičiaus. Na, atrodo, eilės krepšininkų irgi trūksta. Bet serbai sklandžiai labai perėjo savo grupę ir tik tai vienas pralaimėjimas Italijai, kiek apkartino tą situaciją. Ką galima būtų išskirti, kalbant apie Serbijos komandą? Na, tai išsiskiria Bogdanovičius vienareiškiškai toj komandai ir netgi pagal turėdamas tas prastesnės rungtynės praeitas, kur metė 1-3 iš 13, šiandien jau visiškai kitoks pataikymas, žaidimo viską sumetė, vidurkis 18 taškų, beveik 20 minimo balų, tai aiškus lyderis ir aiškus turbūt, kad darbas lietuvių gynėjim, turbūt tiem patiem, ką ir visą laiką pastatom pagrindinius, sakykim, važuovų gynėjų, tai nuo jo labai daug priklauso nuo to, kaip įsimeta po 12 metimų, po 8 tritiškus per rungtynės, meta po 5 baudas, tikrai agresyviai žaidžia, atlieka po 5 perdavimus, tai matosi, kad tos rinktinės visiškai žmogus numeris vienas ir turbūt Milutinovą reikėtų išskirti irgi metą po 14 taškų ir renka naudimo balų, aišku, daugiau negu Bogdanovičius, bet jo tokia rolė jau kitokia yra, jis vis tiek yra centras, jam ten labai daug žaist vienas prieš vieną, ten jis labai daug necentruoja, bet vis tiek tą pick and roll moka žaist, tą polime kamulį atsikovoja po 2,6 karto, tai tie du žaidėjai turbūt bus pagrindiniai, bet Milutinovas Jonui, manau, kad yra pakankamai parankus, sakykim, klientas, o Bogdanovičiu irgi turbūt turim kuo pristabdyti, aišku, bus įdomu. O kas turėtų prisistatyti prie Atlanta Hawks? Na, aš manau, kad vis tiek, pradžioje gal Margeris pabandys, aš kažkaip Sedekerskio nemanau, kad leisiu ant sakykim, ant gynėjo, manau, kad Margeris pradės, turės gal kažkokį antrą planą, bet aš kažkaip tikiuosi, manau, kad Margeris, kaip ir vis laiką ant visų pagrindinių gynėjų, jis eina. O gal lietuviai remsis vėl tą pačią taktiką ir vėl Sedekerskį tada pristatys prie Milutinovo? Bet nelabai ir Milutinovas nežažia, sakykim, nemeta iš toliau, ką žinau, nemanau, kad prireiks tokio dalyko. Faktas, gal kažkiek pabandys, bet aš kažkaip manau, kad Jonas pakankamai turėtų sutvarkyti ir neturėtų būti kažkas, tai čia didelės problemos. Taip, ir prieš jų serbų dar galima pridurti, kad Nikola Jovičius renka po 11,2 taško. Savo antrą irgi jaunystį išgyvena Stefanas Jovičius, kuris nepelna daug taškų po 6, bet atlieka net po 7 rezultatyvius perdavimus, yra pagrindinis dabar žaidėjas. Marko Guduričius, aišku, visada yra pavojingas, kažkur šalia jis renka šiame čempionate po 8 taškus, bet gali iššauti ir Vanja Marinkovičius, kurio vidurkis virš 9 taškų. Ir tas pats Aleksa Avramovičius, irgi jo vidurkis 10 taškų, serbai atrodo turi pakankamai daug ginklų. Filipas Petruševas net negauna daug žaidimo laiko, nepaisant to, kad dabar vėl yra NBA žaidėjas. Ir aišku, Svetislavas Pešičius, gerai žinomas Serbijos patyręs krepšinio vilkas, treniruoja Serbijos komandą. Ir Linas jau siunčia kažkokius tai ženklus, kas vyksta tarp Ispanijos ir Kanados. Kanada 4, jis matai, 20 sekundžių, panašu, kad laimės Kanada. Taip, o šioje grupėje, aišku, mūsų broliukai Latvijai padarė savo darbą. Sveikiname Latviją su dar vienu istoriniu pasiekimu. Jie iššoko pirmą kartą žaisdami pasaulio čempionatį į ketvirtfinalį, po to, kai įveikė Brazilus. Ir tai buvo irgi stulbinamai rezultatyvios rungtynės. 104 taškus įmetė Latvijai, praleido 84. Ir net ir tokie krepšininkai kaip Andrius Gražulis šį kartą buvo ryški žvaigždėti su 24 taškais, Arturas Žagaras pelnė 17, Davis Bertanės, kurio tritaškai padėjo atitrūkti trečiame kelinėje, įmetė 14 taškų, mūsų žalgirietis Rolandas Šmitas pridėjo 10 taškų. Ką galvojate apie Latvijos žaidimą šiandien ir šiaip? Latvijai dabar panašiai kaip lietuviai, taip, ne to lygio žaidėjai, bet jie visiškai atsipalaidavo, visiškai mėgaujasi krepšiniu, šiandien irgi
Brazilai neturėjo jokių šansų, ta prasme, įmetė 104, sumetas žaidė visiškai savo krepšinį, įmetė 16 tritaškių iš 33, kas yra tikrai kosminiai skaičiai, tai matom, kad Latvijai pelnytai žygiuoja, užtikrintai žygiuoja ir pagavė tą pasitikėjimą nuo to, kai aš sakiau, kad geriausias rungtynės užduotė prancūzais ir turbūt, kad jau ties to ir baigsis čempionatas, bet tikrai klydau ir matom, kad Latvijai dabar jau įgauna tą tokį visiškai atsipalaidavimą, visiškai užtikrintumą ir patekė tarp aštuonių, tai net neparankus turbūt varžovas gali būti bet kam iš tikrųjų, nes jie dabar neturi jokios įtampos, jie jau taip virš galimybių čia visiškai yra iššokę ir matosi, kad mėgojasi krepšinių panašiai. Šiaip jausmas žiūrint, tai panašus kaip lietuviai žaidžia, bent jau tas pagal tą visą kaip dalinasi kamuoliu, kaip laisvai meta, gerai pataiko, suolas dirba, treneriai dirba, tai toks bendras vaizdas atrodo, kad visai panašus į Lietuvą, tik tiek, kad Lietuva, kai geriau žinai, atrodo, kad labiau artima, bet šiaip Latvija palieka gerą įspūdį. Taip, ir 9-16 vietas užėmusios komandos taip pat kraunasi lagaminus ir keliauja namo, nes tarp jų rungtynių nebebus. Pagaliau, ramiai galėsim po 2 gradus pažiūrėti per dieną ir baigsis viskas. Taip, baigėsi ir po 8 žiūrėti. Baigėsi kovos ir dėl 17-32 vietų. Ten galima pažymėti, kad geriausiai pasirodė Pietų Sudanas, kuris iškovojo olimpinį kelialapį skirtą geriausiai Afrikos komandai. Pietų Sudanas buvo 17. Azijos geriausia komanda tapo 19 vietą užėmusi Japonija. Tarp jų įsiterpė Prancūzija, kuri keliaus kaip olimpinių žaidynių šeimininkė žaidynėse. Galime pažymėti, kad lentelės viduryje esančios komandos iškovojo bilietus į olimpinę atranką, jos dar turės paspardėti kitą birželį, ko gero. Lietuva turi gerus šansus dabar iškovoti vieną iš dviejų kelialapių Europai. Ir galime turbūt dar kartą sugrįžti prie ketvirtfinalio poras, ar jau žinome jas? Dar ne. Liko 15 sekundžių ir... Yra netgi laikas, kada Lietuvai jau žaidžiau. 11.45 antranį parašyti. Jau aišku, ne? 11.45. Tai antranį. O Italai su Amerika be 24. Kaip galvojate, iš tikrųjų tai ne ypač daug laiko, mažiau negu 2 paros bus atsistatyti po daug ir emocijų ir jėgų turbūt pareikalavusios. Tai kad ką ten visi po 20 minučių pažadė, nuo ko ten atsistatyti? Ne, aišku, jokiais, bet vis tiek laisvą dieną turi, tai nemanau, kad čia labai didelis skirtumas. Arba taip žaidė kažkiek anksčiau, bet kai turi ten tą dieną plus kelias valandas, tai aš manau, kad čia viskas čia yra pakankamai normaliai. Tą grajų laimė, tada man atrodo, kad 2 dienos laisvą, tai penktadienį žaidė, tai taip, tada turės laiko pasiruošti pusfinaliam ir medaliam gal. Taip, galima priminti, kad pusfinaliai vyks penktadienį, finalai ir finalas ir mačas dėl trečios vyks sekmadienį. Jeigu taip jau nutiktų, tos komandos, kurios pralaimės ketvirtfinalį, tai jos žais ketvirtadienį ir šeštadienį dėl 5-8 vietų. Ketvirtfinaliai yra išsiskaidę, nes mes žaisime antradienį, kaip yra amerikiečiai su italais, o kitos komandos kaposios trečiadienį. Ir ar jau žinome, kurios tai bus? Ne, darbo metą būdas dar nebaigė. Baudų rungtynės žaidžiame iki gal. Taip, ir dar priminsiu apie Serbijos pastaruosius laimėjimus. Iš tikrųjų, tai žinome puikiai, kad ši šalis yra viena iš elitinių Europos krepšinio komandų, bet pastarai kartą jie ant prizininkų pakilos užlipo 2017 metais. Tai buvo Europos čempionate, bet aišku, yra prieš tai jie laimėjo olimpinį sidabrą. Tai buvo Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse ir kol kas pastarėjai metai yra sausesni, nepaisant to, kad jie turi NBA naudingiausio žaidėjo nekartą rinktą Jokičių. Aišku, šitam čempionate jo nėra. Ir liko paskutinis tai klausimas, paskutinės sekundės dabar tiksliai kaip tik šiuo metu. Jaučiuosi kaip komentuodamas rungtynės šiek tiek. Kanada su Ispanija pešasi ir ar pasaulio čempiono titulą ginanti Ispanija iškops. Galbūt ir paaiškės nuo šių paskutinių baudų metimų. Iš tikrųjų sunku atsitraukti. 5 iš 5 pataikė paskutinius. Bet esmė, kad turbūt matom, kad tos komandos geriau žaidžia dabar, kur nėra žvaigždžių. Kur komandiškai žaidžia. Komandiškai ir viską, ir šitam turnyre. Ir prieš tai Europos čempionate, kai serbus nukalė, viską pataikė.
Dabar bauduot reikėtų šį. Nu, Kanadą jau nebauduosiu. Nėra pasiastų taisyklių. Kanada dabar laimė 3 taškais prieš Ispaniją. Uhuhu, ir sakiau, paskutinis metimas. Neįkrito Ispanų. Tai tokiu atveju Kanada irgi keliauja į ketvirtfinalį, o pasaulio čempioną. Nors kažką atspėjau, nes aną kartą labai neatspėjau, tai nors kažką šį kartą. Bet Lietuvos neatspėjau, matai. Bet gerai, kad neatspėjau. Taip, reiškia, pasaulio čempionų sostas yra laisvas. Ispanija irgi keliaus netrukus namo. Na, o ketvirtfinalį sustinka dar kartą, galima priminti, antradienį mes žaidžiame su Serbija, amerikiečiai su Italija, trečiadienį rungtyniaus Vokietija su Latvija ir taip pat Kanada su Slovenija. Ką galvojate dar trumpai apie tas ketvirtfinalio poras, būtent Kanada, Slovenija ir Vokietija, Latvija, kas čia galėtų jūsų nuomonę žengti į pusfinalį? Nu, logiškai tai būtų Vokietija, o tenai, nu, Dončičiaus nenurašyčiau. Kanada, sakau, neįtikinamai pakul kas žaidžia, bet turi daugiau ginklų nei Slovenija, bet Slovenija daugiau patirties. Na, vokiečiai turbūt bus favoritai su Latvijos, bet tie Latvijai gali vėl, bet turbūt vokiečiai keliaus toliau, o tenai, sakiau, kad Kanada favoritai, bet matau, kad dabar jau pradėjo striktai, jo, Dončičius šiandien gavo 30, aišku, bet... Palsėja porą dienų, kas manau, kad jiem aktualu visai slovenam yra, tai manau, kad visko gali būti įdomiai, žinant, kaip vienas rungtynės viską lemia ir Kanada tikrai nežygioja užtikrinti, o slovenai sužaidė geras rungtynės, tai manau, kad gali visai pasikapoti. Taigi dar kartą priminam, kad lietuviai užsitikrino pirmąją vietą grupėje po fantastinės pergalės prieš amerikiečius ir dabar ketvirtfinalyje susitiks antradienį 11:45 su serbais. Tai buvo Linas Kleiza, Martynas Gecevičius ir Kestas Rimkus, laida Krepšinio karštis. Būtinai mes sugrįšime antradienį iš karto po ketvirtfinalio rungtynių su serbais. Ačiū ir sėkmės didelės mūsų vyro. Visi. Betsafe, pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas užtikrintas nekilnojamuoju turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teliaplay, kokybiško turinio platforma.